kids with the bumped up kisses. Better run, now run my gun. All the other kids with the bumped up kisses. Better run, faster than my boat. Labas vakaras, mėly mėlynųjų ekranų žiūrėtojai. Šiandien mūsų tema – krikštynos. Krikštynos – tai yra nuo senovės Graikijos laikų jaunuolis gąsdinanti tradicija. Daugumai iš mūsų jau turbūt tai yra pergyvenę ir žino 4 apokalipsės krikštynų žirgus. Tai yra kiaušiniai, miltai, šventintas vanduo ir žinoma krikštytojų riksmai. Tačiau krikštynos, kaip ir žmogus, nestovi vietoje. Jos nuolat keičiasi ir tobulėja. Nežinome, ko tikėti šiais metais. Nežinia gimdo gandus, todėl pažiūrėkime, kokie gandai sklinda mūsų bendruomenėje. Girdėjau visus vešint Palangą. Važiuoja. Girdėjau, kad medicinos barakė pūdo kiaušinius ir visokią mėsą ir taip toliau. Ir visi bijo eiti. Taip. Girdėjau bus bebrų. Girdėjau visiems po picą. Sakė su muštiniu pasiimt. Girdėjom, kad išneša su troleibusu, paskui nepavežė. Paskui buvo daug kiaušinių, senionkė. Išpaišės, paskui neįsiklausime, bet gal kaip nors. Tikras kaunas bus. Sakė, kad tu elsis užskaitys. Girdėjau, pingvinų bus. Słyszałem, że nie będzie wykładów, ale czy to prawda, dowiemy się tylko w piątek z rana. Sakė, jokas su kroksis bus, tam nieko daryti nereiks. Girdėjau kebabai papiniai. Ne? Sakė, kad pradės lyt katėm. Mano laikais, dar prie rusų, kai dėstė dar docentos Jonaitės, duodamas krikštynų priesaikas užpilsiu žiauriai gražią mergaitę. O vakariniai daly mes pratęsėm tą pačią. Prieš 2 metus ir aš buvau nulis. Stovėjau vietkiai prie sporto katedros. Buvo beveik pilna mano grupė, taip pat kursiokų buvo daug. Pamenu, kad dabar krikštatėviai buvo labai spalvingai persirengę. Ir ką dar pamenu, tai berods Šeškos Ukraina. Jinai ir lydėjo mus visas krikštynas. Tad labai tikiuosi, kad ir jūs atrasit tą cinkelį, kuris jums primins krikštynas dėl to, kad tik vieną kartą jūs būnat pirmakursiais. Tad susitikime visi 4.